Važiuojam. Važiuojam. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Ir šiandien mes tęsim ciklą apie civilinius karus. Ir kaipgi be Rusijos. Buvo 5 metai revoliucija ir toliau klausom. Nu, tai va. Tai čia, žinai, kas stebėjo tą visą procesą, tą revoliuciją ir tai, kas vyko po to, jie suprato, kad šitoj valstybei yra įvykusios labai esminės permainos ir jos reikalauja su jom kažką tai daryti. Ta prasme, nes valstybė yra didžiulė, Rusijos imperija tuo metu buvo didžiulė, neužmirškim, kad valdė netgi Lenkijos didžiulę dalį ir jos įtaka siekė Mandžiūriją ir ten tolimieji rytai, tai netokie kaip dabar, bet ir daugiau ten iš esmės reiškia. Ir, nu, ir valstybė turėjo didelę, nu, aukštą reputaciją. Vis tiek, jeigu pasižiūrėti, pavyzdžiui, valdovo padėtį, nu, tai vis tiek yra Karalienės Viktorijos anūkų tarpas, žinai, jie visi bendrauja, yra ryšiai, ta prasme, Rusija atrodo gana gerai, žinai, ta prasme, nėra tokio suvokimo, kad ten blogio imperija. Tuo metu to tikrai nebuvo ir ta imperija, bet jinai, jai buvo sunku ir, pavyzdžiui, kad jie atvažiuodavo diplomatai. Aš savo laiku labai atidžiai perskaičiau tokio paleologo, reiškia, prancūzų ambasadoriaus atsiminimai, labai įdomus dalykai. Tai jie ten matė jau, kad ten yra blogai ir kad Rusiją reikia gelbėti. Tas suvokimas buvo labai stiprus, kad reikia gelbėti, nes čia artėja... O kai jie matė pagal ką? Demografiją, valstiečių perteklių? Jie matė tokį burbuliuojantį nepasitenkinimo katilą okay. Ir matė, kad valstybė yra labai silpna. Reiškia, išoriškai Rusijos imperija atrodė visai gerai. Blizga caras, valdžia, gubernatoriai, išvystytos provincijos, ten kas nors. Bet jeigu tik tu pramuši tą lobą, va tą tokį išornį, nes dažnai, va, pavyzdžiui, žmonės ir susirga va, šitą imperijos blizgesių galvoja, nu kaip čia tokia graži imperija sugriuvo, žinai. Čia kaip Potiomkino kaimas, iš esmės, ne? Ne, ten sudėtingiau. Matai, jie ten turėjo tuos centrus gerai įsisukę, ypatingai Peterburgas gerai atrodė tuometinė sostinė, visai europietiškai atrodė, ir ten, jeigu kas gyveno, tai atrodė, kad ten viskas kaip ir gerai. Bet realiai, reiškia, situacija buvo tokia, kad didelis, na, nestabilus laivas, jeigu taip galima pasakyti, kurio svorio centras yra labai aukštai. Nes, žinai, laivė ko žemiau, to jisai stabilesnis. Jeigu aukščiau, jisai turi linkęs virsti. Čia kaip tas švedų, palauk, kieno laivas, kuris apsivertė, tu pasakojai, kur svorio centras per aukštai buvo. Jo, vaza. Vaza, sorry, jo. Jo. Tai va, ir ten tos dalykus matė, bet, žinai, kol buvo taika. Turėjo, sakykim, imperiją kuo ir pasigirti. Tuo metu nemažai progreso. Ir sakykim, tuos ministrus, kuriuos nu, mes kalbėjom ten, reiškia, ir tų ministrų tarsi tokių normalesnių buvo. Bet kadangi caras jisai nebuvo caras, va čia yra esminės dalykas, reiškia, kilmėje viskas tvarkojo, bet jisai širdy nebuvo caras, bet žmogus pasiaukojęs. Va jisai save taip suvokė, kad jis turi aukotis vardan Rusijos ir jis tą darė. Panašiai jautėsi jo žmona. O žmona jo buvo vokietė ir tas buvo visiems akivaizdu, kad jinai vokietė, žinai, ir jinai tikrai darė didžiulį įtaką ir taip, jeigu taip, žinai, kaip būna porose, kartais tas dominuoja, kartais tas, ir jinai dominavo. Nu, bet jisai toks, žinai, nekonfliktinis žmogus. Ir ta sistema, jinai kada važiavo ir jie kažkokią tai turėjo tokią mistinę suvokimą, kad jie turi pasiaukoti. Tas aukos sindromas, nes visi įsivaizduoja, kad tokioj pat valdystėj, nu, tai jau bent caras normaliai gyveno. Tai ten tikrai jis normaliai negyveno ir jisai turėjo susikūręs tą savo mažą pasaulį, kuriame jis ten pasivaikščiodavo kasdien po valandą laiko. Nu, reiškia, turėjo žmogus savo tokių dalykų. Šiaip pakankamai kuklus žmogus, apie Nikolajų niekada niekas nieko blogo labai pasakyti negali. Tai va, bet šita imperija, kurioje vyko stiprus pokyčiai, tikrai stiprus pokyčiai, ten reikėjo kažko tai, kas juos visus jungtų. O jie, žinai, prisirišę prie to, nu, rusiškų dalykų, žinai, ten Rusija tėvynė, pravoslavų tikėjimas, nu, čia jų tokie baziniai dalykai, visos romanų dinastijos, jie nelabai, žinai, tuo metu veikia, nes problemos, kurios iškilo to imperijoje ir įvairios jos, ir nacionalinis įtampos, ir tos, sakykime, tos socialinės, kokios ten buvo, nes, žinai, ką reiškia kapitalizmo vystymas, jis Rusijoje šiek tiek vėliau, bet jisai jau ten 19 pabaigoje 20 pradžioje vystosi staigiai. Ir daugėjo tų darbininkų, žinai, jų sąlygos ten pakankamai blogos. Jie taip ir neišsprendė, jie nesprendė problemų. Jie, žinai, apramindavo,
Nu, tarsi, va čia yra kažkokia demokratija, ten kažkas išsirinka, tada atsiranda labai daug opozicijų, žinai. Ką su tom opozicijom daryti, nelabai čia toj patvaldystėje yra dalykų, nu, tai, žinai. Tai jau tas toksai siubuojantis sostas, jisai buvo dar iki pirmo pasaulinio karo. Bet kokiu tai būdu, reiškia, jis išspręsdavo. Nu, žmonės tarsi tos tokios problemos labai nejuto, nes buvo gerai suteptas mechanizmas, ta imperija ten važiavo, žinai, nebuvo jinai ten tuo metu kažkokia labai ten žiūri, ten kažkiek ten, tai va, ir tas socializmas, nu, tai, žinai, jeigu žmonės yra šviesus, tai joks socializmas jų nepaveiks. Jie supras, kad yra kažkokie legalūs būdai veikti, susikurs profsąjungos, žinai, jie ten tarsi suvaldžia, nu, susikuria tas toksai, žinai, to kapitalizmo prieštaravimų sprendimo, žinai, būdas. Tai Rusijoje realiai jisai neatsiranda. Jisai neatsiranda ir kadangi nėra galimybių pakeisti situaciją kažkokiais legaliais būdais, nu tada visų akis krypsta į visokius radikalius judėjimus. Nu, taip kaip, žinai, vat, nu, kaip sako, kas yra Hamasas, žinai, vieni sako teroristai, kiti sako laisvės gynėjai, žinai, o realiai yra Hamasas atsiradęs dėl to, kad nėra kito būdo, nu, ta prasme, nėra Palestinos valstybė, nu, prasme, jeigu nėra tokio būdo, tada remia radikalus, čia, žinai, yra toks, nu, paprastas dėstis. Nu, ir tai va, na, ir tas pirmas pasaulinis karas, o, žinai, Rusijoje yra visokių tokių, vat, idėjų. Nu, kad va, jeigu čia būtų karas, o apie tą karą jau kalbėjo senai, vis tik blokai buvo, Prancūzijos, Rusijos blokas, žinai, buvo šita Vokietijos, Austro-Vengrijos, jau tie blokai jie buvo susiformavę.